Šie besišypsantys išpuošti moliūgai liudija. Šiuose namuose jau apsigyveno žmonės. Prie durų mus pasitinka Radviliškio rajono Šeduvos globos namų, kurių padalinys ir yra Aukštelkų savarankiško gyvenimo namai, direktorė Andžela Brazienė. Vadovės teigimu šių namų durys gyventojams atsivėrė rugsėjo 4 dieną. Simboliška, 4 dieną pirmosios įkurtuvės ir pirmieji 4 gyventojai. Pavaikščiokime po šiuos namus. Trumpa ekskursija ir pažintis gido vaidmuo atitenka įstaigos vadovei Andželai Brazienei. Visus kviečiu užeiti į mūsų naują įsikurtą padalinį, kuris dar lygi šioliai kvepia dažais ir kuris jau turi 4 pirmas savo kregždutes, 4 pirmus mūsų gyventojus, kurie atidarė ir mėgaujasi šių namų privalumais. Tai kviečiu visus praeiti toliau ir pasižiūrėti, kaip ir kuo mes gyvename. Mes randamės Šeduvos globos namų savarankiško gyvenimo namų padalinio pirmame aukšte, kuriame matome įrengtus gyventojams kambarius. Yra įrengta 13 kambarių, kuriuose galės apsigyventi 20 gyventojai. Saugumo sumetimais ir atsižvelgdami į dabartinę situaciją, mes nelankysime gyvenamųjų kambarių, bet tiesiog prašau visus ir kviečiu užeiti į mūsų įkurtus dviviečius ir vienviečius kambarius. Prašau, užeikime į juos. Mes svečiuojame vienvietyje kambaryje, kurio gyventojų laukia minkšti ir šviesūs patalai, šviesūs ir naujai įmontuoti baldai, buitinė technika. Tiesiog paruoštas mažas kraitelis, kad pirma pradžia būtų priimta šiltai ir rūpestingai. Atrodo, kad viskas to, ko reikia gyvenimo pradžiai, tai buitinė technika šaldytuvai ar ne, mini viryklės, kurios visada leis pasišildyti ir pasigaminti savo maistą. Lygiai taip pat mūsų laukia įrengtos spintelės, kuriuose yra pati būtiniausia žmogui technika. Tai yra indai, tai yra įrankiai ir tai yra viskas, kas būtina žmogui apsigyventi pirmai pradžiai. Mes matome didelę erdvę, kurios šviesūs langai visada kvies pasižvalgyti pro juos ir mėgautis šitą šilumą ir ramybę, kurią laukia šiuose namuose. Dabar kviesčiu aplankyti sekančius kambarius ir pažiūrėti, kuom skiriasi mūsų vienviečiai, dviviečiai ir kiti kambariai. Kviečiu paskui save. Tiesiog mes randamės dviviečiame kambaryje, kurio jaukumas tik tai laukia savo gyventojų. Vienvietis ar dvivietis tai yra skirtumas tas, kad kai kurie iš mūsų turės galimybę turėti artimą žmogų šalia, turėti kaimyną, turėti partnerį, kuris galbūt palaikys pokalbį, padės žaidimuose ar padės gyvenimo vingiuose. Mes randamės dviviečio kambario, kuris yra pritaikytas žmogui su negale patalpose. Matome būtinės patalpas, kurios yra pritaikytos būtent turinčiam negalę asmeniui, kur yra viskuo pasirūpinta, kur matome, kad pritaikytos maudymosi kėdės, pritaikyta pati erdvė savo dydžiu ir tai yra visi patogumai. Na, mes matome, kad mūsų sienas puošia labai gražūs meno kūriniai. Tai yra Laimos Didžbalienės piešti paveikslai, kuriuos ji tiesiog dovanoja mūsų gyventojams, dovanoja ta prasme, kad gerų emocijų, šiltų emocijų, jie juos pasitiko. Tai yra papuoštos sienos, kur mes tikimės, kad ta darbų paroda keisis ir keisis. Ir tikimės, kad tai tos sienos matys dar ne vieno menininko darbus. Ir mūsų gyventojai, netgi toli neišvykdami iš savo namų, galės plėsti savo menišką akiratį. Na, o dabar prašau pakilti su manimi į mūsų namų antrąjį aukštą. O štai ir poilsio erdvė, kur mūsų namuose suteikia dar vieną jaukų kampelį. Na, tik
tikriausiai pats ryškiausias mūsų namų kampelis, tai yra mūsų bendro naudojimo virtuvė. Ši geltona spalva sukelia tik pačias geriausias emocijas. Mes matėm, kad turime kambaryje savo mažasias mini virtuvėles, ar ne? Tai šita erdvė skirta bendram pabuvimui, bendriems gaminiams arba tiems gaminiams, kurių neišeina pasigaminti pas save. Tai yra kepimas, tai yra didesni indai, daugiau buitinės technikos ir daugiau laiko praleisto drauge tarp su gyventojais. Labai svarbu yra, kad įstaigoje geros sąlygos būtų ne tik čia gyvenantiems žmonėms, o taip pat čia ir dirbančiam personalui. Kadangi įstaigoje dirba 6 darbuotojai, kurių darbo valandos yra ganėtinai ilgos, jie turi turėti poilsio erdvę, kurioje galėtų pailsėti, išgerti arbatos puodelį, pasidėti savo asmeninius daiktus ir tiesiog pabūti keletą minučių ramybėje prieš pasirengiant darbui su sekančiu gyventoju. Džiaugiuosi kaip vadovė, kad galime sukurti šitą erdvę, šitą poilsio erdvę, tiesiog tiems žmonėms, kurie save atiduoda, dalyje savo šilumą, savo rūpestį čia gyvenantiems žmonėms. Na, iš tiesų, tai tuose namuose yra laukiami tie asmenys, kurie gauna paslaugas, bet jiem jų gali nebeužtekti namuose. Tai yra iš dalies savarankiški asmenys. Taip, asmenys negali turėti slaugos, nes tai nėra pritaikytas personalas šitokiai slaugai, ar ne. Tai yra asmenys, kurie gali patys savarankiškai pasigaminti maistą, kurie gali savarankiškai prisižiūrėti savo buitį, bet jiems galbūt reikia pagalbos truputį pas gydytojus nuvykstant ar parvykstant, truputį pagalbos prisižiūrint ir pasiskirstant savo biudžetą. Tai yra žmonės nuo 18 metų ir iki pat garbingo amžiaus, kuris jiems leidžia rūpinti savarankiškai ar iš dalies savarankiškai savo buitimi. Visa šita informacija yra smarkiai platinama savivaldybės tinklalapyje. Žinoma, tiksliausiai ją galima susirasti, tai yra Radviliškio rajono savivaldybės socialinės paramos skyriuje. Ten visais klausimais ir apie finansavimą, ir kiek žmogui tai gali kaštuoti. Viskas bus informuota atsižvelgiant į jo asmeninę situaciją. Tai be abejo galima skambinti ir į Šeduvos globos namų telefono numerį, ar ne, kuriuo aš mielai visiems pakonsultuosiu ir atsakysiu į rūpimus klausimus. Tai be abejo, kad taip, tikrai neskirsime šeimų, o džiaugsimės, kai jie ateis savo garbingame amžiuje kartu ir toliau tęs savo bendrą ūkį ir toliau mėgausis bendru gyvenimu drauge. Kiekvienam žmogui yra labai svarbu susikurti tą erdvę tokią, kokią jis nori matyti, tokioj, kokioj jis nori gyventi. Tai yra mūsų sukurta vizija, mūsų sukurtas vaizdas, kaip mes įsivaizduojame tuos namus. Bet tas žmogus, kuris nori atsinešti savo baldą, savo rūbą, savo patalynę, savo indus ir viską tas, kas jam yra labai brangu, pasiderinę kartu, mes mielai priimame ir sukūrėme tą erdvę tokią, kokią nori matyti jis, kad jam būtų šilta, ramu ir gera tuose namuose. Na be abejo, kaip ir visuose mūsų namuose, taip ir čia galioja savo tvarka ir savos taisyklės. Na, pats pagrindas, kuo mes turėtumėm vadovautis, tai yra pagarba. Pagarba sau, pagarba kaimynui, pagarba dirbančiam personalui. Ir tas toks pagarbos pojūtis, jis turi būti abipusis. Nes tik tai taip yra išvengiama kažkokių konfliktų. Tik tai taip mes matome vieni kitų gerąsias puses. Na be abejo, pats pagrindas, ko negalima daryti ir tas bus tikriausiai didžiausias, tai yra visos bjauriosios priklausomybės. Na tai žinoma, viena iš jų yra alkoholio vartojimas. Tai yra toks dalykas, kuris sukelia neigiamas emocijas, neigiamas būsenas ir priveda prie nemalonių situacijų. Tai šito mes čia neleidžiame ir tiesiog tikimės, kad šito išvengs ir mūsų gyventojai, ir mes patys neturėsime jokių blogų pasekmių. Nenukentės nei gyventojai, nei turtas, o bus viskas gerai. Na, be abejo, durys užsidaro taip, kaip ir visuose namuose, nes darbuotojai dirba ištisą parą. Gyventojai nėra paliekami vieni, bet yra saugumo sumetimais,
Duris užrakinamos vasaros metu vėliau, žiemos metu užsirakiname anksčiau, bet atvykus lankytojams ar parėjus mūsų gyventojų, tai yra toks dalykas kaip skambutis prie durų, kurį mes spaudžiame ir sakome, kad štai mes čia. Šiai dienai, atsižvelgdami į COVID-19 situaciją, ar ne, tai yra ne tik, kad negalima, bet tiesiog yra neleistinas lankymas. Bet tai yra tik tam momentui, kol mes turime tą tokią sergamumo didėjimą, ar ne, kai saugome patį save, kai saugome savo artimuosius, savo gyventojus. O šiaip, kai visa šitai praeis, tai gyventojų artimiesiems tikrai nereikės derinti laiko. Na, be abejo, jeigu tai bus vėlyvas metas ar ne, taip kaip ir namuose mes gyvename. Mes priimame svečius, mes džiaugiamės jų draugyje, mes išeiname patys ir taip pat pareiname patys. Tai kad atskiro kažkokio susiderinimo tikrai nebus. Šiai dienai mes turime 6 darbuotojus, tai yra viena vyriausia socialinė darbuotoja, ar ne, ir savo grandyje ji turi 5 socialinio darbuotojo padėjėjus. Tai yra merginos moteris, kurios padeda rūpintis buitimi, kurios padeda susižiūrėti savo finansus, kurios padeda pasižiūrėti, kaip sekasi vartoti vaistus, ar mes neužmirštame. Taip, jos ne medikės, jos nepaskiria vaistų, bet jos gali žmogui tiesiog priminti, ar mes išgėrėme, ar mes pasirūpinome sveikata, ar mes pasiskirstėme teisingai maistelį ir neužmiršome gamintis, ar mes prisimename higienos įgūdžius. Tai yra darbuotojai, kurie yra pagalbininkai visais buities klausimais. Na, mes tikimės, kad jų bus tikriausiai ir ne viena, ar ne. Artėja tas šventinis laikotarpis, kuris tuoj visai netrukus pakvips ir kalėdomis, bet iki jų mes dar turime tokią ne visai lietuvišką, ne visai mums priimtiną, bet tiesiog gerą emociją, gerą nuotaiką sukeliančią Helovino šventę. Jeigu jūs pastebėjote, tai tik įėję mes matėme išskaptuotus moliūgus ar ne, papuoštus moliūgus, tai lygiai taip pat yra mūsų gyventojų ir darbuotojų bendra veikla. Lygiai taip pat jie kūrėsi savo buitį, vat prisisodinome gėlyčių, kuriomis jie patys rūpinsis. Taip pat va, dabar yra paruošta ir nupirkta jiem patiems susikomponuoti dirbtinės orchidėjų puokštės ir vazonėlius, nes tai buvo jų pačių noras. Tas pats užimtumas plečiasi tiesiog taip, kaip atsižvelgiant į jų poreikį. Jų poreikiai, jų pomėgį, ar ne. Ir labai smagu stebėti, kaip jie patys atranda kažko vis naujo. Kažką tokio, ko patys nežinojo net turintis. Tai aš manau, kad su šitomis emocijomis, su tomis šventėmis gims dar ne viena tradicija šiems namams. Na, labai geras klausimas ir labai norėtųsi atsakyti, kad taip. Tuose namuose tikimės, kad gyvens meilė, pagarba, atjauta, supratimas. Ir ne tik iš darbuotojų pusės, bet taip pat iš gyventojų pusės, ar ne, galų gale tarpusavio šitas supratimas. Žmogus yra toks kūrinys tikriausiai Dievo, kuriam gyventi vienam visada yra negera. Kad ir kaip mes gerbtumėm, mylėtumėm, saugotumėm save, savo namus, be abejo, tai yra labai svarbu. Svarbu savo kampelis, savo puodelis, savo pagalvė, ar ne, bet žmogiško bendravimo neatstoja. Ir kartais netgi susipykstant, netgi pasakant vieną kitą, galbūt kandesnį žodį, mes žinome, kad šalia mūsų yra žmonės. Kad čia šalia mūsų yra visada pagalba. Yra ta pagalbos ranka ir tos ausys, kurios išgirs mūsų aimaną, tos akis, kurios nubrauks kartu su mumis, galbūt ne vieną ašarą prisiminus gyvenimo vingius, prisiminus gyvenimo nuotykius, tai nebūtinai ta ašara turi būti skausmo. Aš manau, kad čia išsilies ne viena džiaugsmo ašara, kuri sutelks visus tuos gyventojus, kurie čia gyvens į bendrą didelę šeimą su savo tradicijomis, su savo emocijomis, su savo šiltais jausmais. Ir manom, kad tie namai dar tikriausiai ne vienus metus gyvuodami primins apie save. Pagalba vienišiems vyresnio amžiaus žmonėms – tai ir buvęs pagrindinis šių namų atsiradimo tikslas. Radviliškio rajono merui Antanui Čepononiui surasti idėją atsiradusioms problemoms spręsti padėjo partneriai iš Vokietijos. Ant kiekvienos lovos nedidelė kraitelė – simbolinė dovana naujakuriams.
Ir nors pandemija šiek tiek koreguoja įsikūrimo bei apgyvendinimo planus, tikimasi, kad prie 4 gyventojų per artimiausius metus prisijungs dar 18. Tuomet ir bus pasiektas Radviliškio rajono savivaldybės tikslas. Dėkoju rajono valdžiai, kurios požiūris į socialinį darbą, į socialinę sritį visada yra teigiamas. Žmonės tą jaučia iš širdies ir žmonės atiduoda širdį šituos namus kurdami, rašydami projektą jų įgyvendinimui, tai išties nuoširdus ačiū mano vardu ir aš manau, kad nuoširdus ačiū galiu sakyti tų gyvenančių ir dar be apsigyvenančių, kurie ateis ateity gyventojų, nes tai jų namai indėlis į jų ramę, orę senatvę. Lapkričio ramybė drumščia pandemija. Deja, negalime aplankyti čia gyvenančiųjų. Negalime paspausti rankos, apsikabinti, pasišnekučiuoti. Tačiau turime staigmeną, turime žinutę, kaip čia sekasi, juk išmaniosios technologijos daug ką gali. Buvo sunkus laikais, socialinį darbuotojų lankė namuose. Nu, kad namai be galo idealūs, švara tvarkinga, kad žmonės vienas su kitu nereikia, visi laimingi. Nereiks skūstis kožną dieną pilnų gerų nuotaikų. Visi darbuotojus be galo gerus, širdingi, palaika, kada labai sunku. Socialinė darbuotoja mane lankydavo ir pasakė, kad bus atidaromi tokie namai. Čia švara, tvarka, šilta, gražu. Viskas, kas reikalinga žmogui, pagrindiniam gyvenimui. Teigiamos emocijos. Visa aplinka gera, darbuotojas patinka, visas. O dabar keliaukime į Šeduvą. Prie pastato slenkščio Andžela Brazienė pasakoja, kiek gyventojų čia gyvena ir kas jiems padeda, kad tie skirtingi gyvenimai po vienu stogu būtų laimingi. Laimingi? Kiekvieną dieną. Na, mes randamės Šeduvos globos namuose, ar ne? Kaip matome, gyvename per 2 pastatus. Viso mes turime Šeduvoje 62 gyventojus. Taip pat turime Šeduvos globos namų Polekėlės padalinį Radviliškio rajone Polekėlės kaime, kur gyvena 26 gyventojai ir šviežiai įsikūrę, ar ne, tai yra tik duris atvėrę savarankiško gyvenimo namai Aukštelkų kaime, kur dabar gyvena 4 gyventojai, bet ateity mes tikime sulaukti 22. Tai kaip gyvena tie gyventojai, direktoriai, jūs juos matot kiekvieną dieną, kuom jie gyvena, kaip gyvena? Ar gera gyventi tuose namuose? Na, be abejo, labai norėtųsi pasakyti, kad gera tiem žmonėm gyventi čia, ar ne? Nes matant juos, matant pasikeitimus jų gyvenime, nes mes stebime žmogų nuo jo apsigyvenimo mūsų namuose ar mūsų namų padaliniuose, mes matome, kaip žmonės keičiasi, kaip keičiasi jų emocijos, kaip įvyksta virsmas. Ne visada jis būna, sakykime, geras ir greitas, ar ne, nes kiekvienam tai yra nauja patirtis, tai yra gyvenimo virsmas, pasikeitimas, bet visame, kame norisi pasakyti ir norisi tikėti, kad tiem žmonėm čia yra gera, kad tiem žmonėm yra ramu, kad jie atranda save kitokiose vaidmenyse, ar ne, kaip menininkai, kaip kūrėjai, kaip atradėjai, tai tiesiog aš tikiuosi, kad jie gali čia kvepuoti ramybę, ar ne, kad jie gali sulaukti pagalbos, na aš manau ir labai tikiu, kad jiem gera. Atsidavęs, patikimas, savo darbą mylintis žmogus. Ar tokie pas jūs darbuotojai? Aš manau, kad kitokie žmonės nelabai galėtų dirbti tokį darbą, nes neatiduodant savęs, na, tu nelabai gausi tos gražos. Ir tai labai juntama. Jeigu tu su žmogum kalbėsi
truputį kitokią kalbą, jis tavęs nesupras, tu negausi grįžtamojo ryšio ir tiesiog, na taip, tai bus darbas atliktas, jis bus atliktas mechaniškai ar ne, neįdedant savo širdies, bet aš nemanau, kad tai galima kalbėti apie tuos darbuotojus, kurie čia dirba, kurie dirba tuose namuose, padaliniuose, nes tai yra žmonės, kurie dirba daugelį metų, o ir atėjęs jaunas specialistas, ar ne, jis visada atranda tą raktą tokį stebuklingą, kaip prieiti prie mūsų senjorų širdies, kaip vėl paskatinti jų gebėjimus, tai aš manau, kad kitokie žmonės čia ir negalėtų dirbti. Tai žmonės, kurie ateina ne tik į darbą, jie ateina į kitą gyvenimą, jie atsineša ir kuria gražias emocijas, neatneša savo rankas, savo širdį į tuos namus. Ir labai norisi, vat visada, kai klausi, kas tau yra tas skatinimas, paskatinimas, tai yra tas grįžtamasis ryšys. Tai yra pats didžiausias paskatinimas, kai tu sulauki iš to žmogaus, ar ne, tokio lyg ir paprasto, elementaraus šypsnio, tų šiltų žvilgsnių ir to tokio paprasto nuoširdaus ačiū. Šiandien pasaulis yra šiek tiek susvetimėjęs, laikas yra labai greitai skubantis. Ko norisi palinkėti visiems? Nes metai eina į pabaigą, tai reiškia laiko ratas suksis gyventojams, darbuotojams, sau, visiems. Na, tikriausiai didysis palinkėjimas visiems šiai dienai, tai būtų būkime sveiki, saugokime save, saugokime savo artimuosius ar ne. O kas liečia tą bėgantį laiką, stenkime sulėtėti, stenkime pamatyti bundantį pavasarį, ruduojantį rudenį. Tikėkimės, kad ateis ir ta žiema, ar ne. Tiesiog stenkimės įvertinti vienas kitą, išgirsti vienas kitą, pajausti vienas kitą. Nes su tuo bėgančiu laiku bėga mūsų metai, silpnėja sveikata. Bet mes lygiai taip pat norime šilumos, norime ramybės, norime artimųjų palaikymo ir meilės. Tai tiesiog būkime vieningi, būkime stiprus, būkime ramus ir be abejo sveiki. Tie pupsantys moliūgai tapę šios laidos ašimi ne šiaip sau. Išpuoštas kiemas rodo, gyvenimas virte verda. O kasdienybė paįvairina veiklos, užsiemimai, pokalbiai, net žiūrėjimas pro langą. Šių šviesesnių gyvenimo spalvų pagalbininkai čia dirbantys žmonės. Tai Rita, kiek laiko jau dirbi Šeduvos globos namuose? Dabar dirbu du metus, išėjau pertraukos ir dabar eina ketvirti metai panašiai, bus toj pat lapkritį šitą mūsų rudenį. Tai sakyčiau, kad dar mažai laiko, bet jau teko daug ko pamatyti, daug ką įgyvendinti pas mus. Ko išmokai per tuos ketverius metus? Kas svarbiausia, ką atradai? Išmokau pagarbos, didelės pagarbos ir supratau, kad senjoras tai nėra žmogus, kuris paseno ir nieko nebegali jau daryti, nieko nebegali nuveikti, tai žmogus dar viską gebantis ir visko norintis. Tik reikia padėti jam. Ar senjorai kaprizingi čia? Ar jų norai yra labai dideli, gal kartais net neįgyvendinami? Visko būna, be abejonės. Taip, kaip ir kiekvienas mes esame kaprizingi, turime savų norų, poreikių, ar ne, taip ir su seneliais mūsų būna. Bet viskas, aš manau, sprendžiama bendradarbiavimu ir gražiu bendravimu. Kartais sunku įgyvendinti kokį nors norą. Kaip apeini, kaip susišnekat? Kaip susitarti pavyksta? Mes iš tikrųjų labai gerai sutariam, tai mums, sakykim, tokių problemų neiškyla. Jeigu nuotaika bloga, bandau ją pakelti, kokiu tai juokeliu, sakykim, ar ne, kokia tai muzika smagia, ar tiesiog šypsena vienas kitam žvilgsniu, tuo elementariausiu žmogiškumu ir klausimu, kaip diena, kaip jūs jaučiatės. Iš karto pasimato, kad rūpestis žmogumi visai kitaip, jo širdžiai atsiliepia. Kaip pačiai, dalini dėmesį visą dieną, kartais ir po darbo valandų, sekina? Man yra labai geras bendrauti su žmonėmis,
dėl to, žinokite, labai to nesijaučia. Nebent, aišku, renginys ar kažkokia tai nirtinga veikla, kuri reikalauja pastangų ir jėgos, ar ne? Sakykime, ne kiek fizinės, bet tu atiduodi visą savei tai. O šiaip tikrai man šis darbas yra malonumas. Aš su mielu noru su kiekvienu bendrauju ir visada išklausau ir pasirengusi padėti, kuo tik galiu, išspręsti menkiausią problemą. Jie turi labai daug išminties. Čia gyvenantys žmonės, jų sukaupta patirtis. Ko tu mokaisi iš jų? Iš tikrųjų, mokausi siekti savų tikslų, nes pas mus yra iš tikrųjų labai kūrybingi žmonės. Tik reikia kartu su juo įrodyti, kad jis geba ir moka. Lygiai taip pat, kaip mes kūrėme, tarkime, eilės ar ne. Lygiai taip pat, kaip mes piešėme, lygiai taip pat, kaip mes grojame. Reikia tik suteikti galimybę įgyvendinti ir įrodyti tai, ką gali, ir viskas puikiausiai pavyks. Tai to mokosi, kad net ir tokiame amžiuje mes galime viską įgyvendinti ir parodyti, kokie mes esame talentai. Ar esi laiminga pasirinkusi pakankamai sunkią specialybę? Darbas nėra lengvas. Kaip tu jauties? Esu laiminga būdama būtent čia, būtent su seniorais ir kiekvienam sutiktam, tiek iš artimųjų, tiek iš draugų, esu 100% garantuota, kad čia yra mano vieta, aš esu čia laiminga ir norėčiau labai dar ilgai, ilgai čia dirbti ir pasilikti. Žmonės bijo senatvės, žmonės bijo prarasti sveikatą, prarasti namus. Koks tavo būtų palinkėjimas visiems? Ar ta senatvė yra tokia gąsdinanti? Kodėl jos nereiktų bijoti? Tavo akimis. Senatvė iš tikrųjų taip. Kiekvienas vis kitaip išgyvena ją, ar ne, bet tikrai jos nereiktų bijoti. Ją reikėtų pasitikti ir išnaudoti iš jos tą maksimumą. Tik svarbiausia, gera nuotaika, neprarasti optimizmo, žiūrėti su šypsena į gyvenimą, ar ne, ir būti žmogumi iki pat paskutinės savo minutės. Toks būtų, sakykime, mano kaip ir linkėjimas, tikrai ypač šioje situacijoje, kai yra daug nerimo, daug nežinomybės, ar ne, mes su rūpešiu gyvename ir nežinome, kas, sakykime, bus už dienos ar dviejų, laukiame to rytojaus ir taip jisai atrodo galbūt slogus, nes tai ruduo, tai lapkritis, ar ne. Svarbiausia nepamesti, kaip medžiai numeta lapus, ar ne, nepamesti savęs, laikytis vieni kitų ir žvelgti į gyvenimą su saule. Pro šakų plyšį vis nosį kaišioja lapkričio saulės spinduliai. Lyg norintys paliesti kiekvieną daiktą, gyvas jis ar ne, visai nesvarbu. Svarbiausia, kad būtų paliestas, neužmirštas, gal net iš naujo atrastas. To saulės energijos prisipildė ir tie moliūgai, šiems namams suteikia šilumos ir jaukumo pliūpsnį. Juk man prisipildo rieškučios, duodant širdis. Šį jausmą turime išgyventi kiekvienas. Šiuose namuose šis jausmas jau apsigyveno. Ir kas kart, kaip tas aitvaras atneša vis naujus turtus.